Mane pakvietė prisijungti kolegos prie projekto Moksleivių universitetas. Ir prisijungsiu su tema būsimo vadovo pagrindai. Galvoju, kad kodėl jūs turėtumėte ar neateiti į šitą paskaitą. Tai galvoju, kad būtų naudinga visų pirma sužinoti šiek tiek daugiau apie vadovo darbą. Nes dažnai lydi toks mitas, kad vadovo darbas tai yra kažkas tokio lengvo, gražaus, populiaraus, stilingo. Ir dažnai neįsivaizduojam ir neįsivertinam, kas tai yra per darbas, kokia tai yra atsakomybė. Vadovo darbas yra ne vien tik tai reprezentacinis, ne vien tik tai susitikimai, verslo pietus ir gražus automobiliai. Vadovo darbas lygiai taip pat apima ir strategijos formavimą, planavimą, veiklos, žmonių atrinkimą, ugdymą savo komandos, darbą ir su klientais, ir su personalu, ir tiek su tiekėjais gali būti priklausomai nuo to, koks jūs esate vadovas, kokio lygio vadovas įmonėje. Tai iš tiesų apie tai ir pašnekėsim, kas yra vadovo darbas, kuo jisai patrauklus, kokius jisai gali kartais turėti minusų ir tada tiesiog gal kils minčių savęs įsivertinimui, ar aš esu tas, kuris šiandien, ar po 4 metų, ar po 10 metų norėčiau būti vadovas, koks aš būčiau vadovas,